Kiek čia mergaičių? 1, 2, 3, 4, man atrodo. Daug, pasirinksim vieną iš jų. Atsiprašau, ką? Čia labai akivaizdžiai yra 5 merginos, žmogau. Mes rimtai pradedam nuo to, kad bičas nesuskaičiuoja iki 5. Geras startas. Čia jūsų labai daug yra. Šiaip ne, 5, bet net ir tau buvo tik 4, tai negali teikti, kad jų yra labai daug. Look at my son. Pride is not the word I'm looking for. Math be hard. Labas vakaras, mergaitės. Jūs labai gražiai atrodot, bet dar jūsų nematau. Jūs labai gražiai atrodot, bet dar jūsų nematau. Stop it. Get some help.